Sveiki. Šiandien pamokos tema – kartais imame ir susergame. Pamokos tikslas – savai žodžiais paaiškinti, nuo ko dažniausiai susergame. Suprasti ir elementariai paaiškinti, kas apsaugo nuo ligų. Kodėl susirgus kyla temperatūra? Kas yra liga? Šiandien rūpi mums atsakyti į šiuos klausimus. Liga – tai sveikatos sutrikimas. Ligų būna įvairiausių – ymai, gelta, gripas, kiaulytė, laringitas, raudonukė, stomatitas, vėjarūpiai, sloga. Gal ir tu jau esi sirgęs kai kuria iš šių lyga. Ir žinai, kaip tada jautiesi. Kodėl kyla temperatūra? Organizmas ginasi nuo ligos sukėlėjų, nes aukštoje temperatūroje jie nesugeba daugintis. Kokie būna mūsų organizmo požymiai? Mums būna šalta, krečia drebulys, po to pasidaro karšta, dažnai skauda galva, raumenis, prakaituojama. Kaip gydytis nuo ligų? Žinom įvairių gydomųjų priemonių. Liaudės medicina mums kaip visada patarė gerti kuo daugiau skysčių, arbatų, valgyti medaus su citrina. Tradicinės gydomosios priemonės yra sirupas, mikstūra, tabletės, tačiau tai nesaldainiai ir ne limonadas, nepiknaudžiauk jomis. Ką daryti, kad išvengtume ligų? Grūdintis, sportuoti, gerti vitaminus ir nepamiršti profilaktiškai pasitikrinti pas gydytoją. Kai kurias ligas mes galime gydytis ir namie, tačiau jei liga yra sunkesnė, tai paprastai gydomėmės ligoninėse. Namie tavimi rūpintis gydytojas, mama, tėtis, broliai, visi kiti artimieji. Na, o ligoninėje tavimi rūpinsis gydytojas, seselė, slaugytojas. O aš tau linkiu išvengti visų ligų ir žino, kad sveikata brangiausias turtas. Brangink ją. Ir linkiu visada būk sveikas.